Posakis, jog prostata antroji vyro širdis, nieko nestebina. Deja, vyrai nelinkia rūpintis nei pirmąją, nei antrąją savo širdimi ir į specialistus kreipiasi tuomet, kai atsiranda komplikacijos. Tad dabar paruošėme siužetą apie prostatos išvešėjimą. Aiškinsimės, kokių psichologinių ir fiziologinių pasekmių šis susirgymas gali turėti ne tik vyrui, bet ir jo moteriai. Sakoma, prostata antroji vyrų širdis, kurios deja ligos neaplenkia. Viena tokių gerybinis prostatos išvešėjimas. Prostatos išvešėjimas – liga, kuri išryškėja vidutinio ir vyresnio amžiaus vyrams. Reiškiniai dažnai prasideda apie 40-uosius metus, 45-us metus, o jau 50-mečiai turi maždaug 50% 50-mečių jau turi ryškesnius ar mažiau ryškius prostatos išvešėjimo požymius. O 70-mečiai jau beveik visi tokius požymius turi. Prostatos išvešėjimas susijęs su vyro amžiumi. Na, sakome, kad vyro organizme hormonų persitvarkymas prasideda jau apie 30-uosius metus. Ir po to kiekvienais metais maždaug 1% sumažėja vyriško lytinio hormono testosterono vyro organizme. Yra visiškai įrodyta, kad prostatos išvešėjimas yra hormonų persitvarkymo vyro organizme pasekmė. Apie prostatos išvešėjimą vyrui turėtų signalizuoti šie simptomai. Pirmieji reiškiniai prostatos išvešėjimo yra šiek tiek dažnesnis šlapinimasis naktį. Po to vyras pastebi, kad susilpnėja šlapimo srovė. Po to ta srovė dar labiau silpnėja ir dažnai vyrai ateina ir sako, žinot, anksčiau būdavo gera srovė, galėdavau permest per tvorą, o dabar, sako, jau šlapinuosi ant batų galų. Tai žinoma, čia jau toli pažengusio prostatos išvešėjimo reiškiniai. Taip pat be tokio sunkesnio šlapinimosi reikia dar čia pridurti, kad tai visiškai neskausmingas dalykas, visiškai šlapinantis neskauda, gali kartais prisidėti koks tai nedidelis perštėjimas. Po to blogėja seksualinė funkcija, reiškia seksualinė potencija. Blogėja ir taip pamažu gali tie reiškiniai ryškėti net iki šlapimo susilaikymo. Prostatos išvešėjimas ne vien vyrų problema, ji paliečia abu sutuoktinius. Mūsų visuomenės tradicijos yra tokios, kad žmogui, kuriam yra daugiau kaip 50 metų, kaip ir poreikių jam nebelieka ir nieko jam nebereikia. Nesvarbu, ar gali, ar negali, bet dažnas žmogus, kaip ir, aš sakyčiau, iš visuomenės tokio tylaus pritarimo, kad jokių malonumų nereikia, jokių džiaugsmų nereikia, sekso nereikia, tu savo jau atbuvai ir sakyk, ačiū, kad gyveni. Vat. Ir tuomet, jeigu taip, jeigu vyras ir žmona, o žmonai tuo metu jau apie 50 daugelių moterų jau yra menopauzė, tai tuomet, jeigu žmonės abu sutinka, kad lytinis gyvenimas nebesvarbus ir jie jo nebeturi, tai rimtesnių pasiekmių ir kaip ir nėra. Bet jeigu žmonės kaip ir bando neatsilikti nuo gyvenimo ir bando pratesti savo ir kadenciją, ir aplamai laimingą, sėkmingą buvimą kartu. Šiaip šeimai tai yra tikrai svarbu. Galbūt seksas po 50 metų nėra tiek aktualus, kiek 20 metų ar 30 metų amžiai. Bet vis tik tai žmonės, kurie randa bendrą kalbą, ir dar jie 50-ies, 60-ies, gal dar vėliau jie turi galimybę mylėtis, kad ir lėčiau, tai jie tikrai būna nuo to laimingesni.
Gydytojai sako, jog neretai moteris imasi iniciatyvos ir atveda savo vyrus pas urologus. Turėtume joms už tai padėkoti, nes negydomas gerybinis prostatos išvešėjimas gali baigtis rimtomis komplikacijomis. Negydomas prostatos išvešėjimas dažnai baigėsi šlapimo susilaikymu. Ypatingai, jeigu prostata padidėjusi, prostatos išvešėjimo atveju prostata padidėja kelis kartus, reiškia 2 kartus, 3 kartus, kartais 5 kartus, kartais net ir daugiau. Prostatai išvešėjant atsiranda tam tikri mazgai, išvešėjimo mazgai prostatoj, ir tie mazgai užspaudžia šlaplę, o čia štai yra šlaplė. Ir užspaudžia šlaplę, pasunkėja šlapinimasis, pilnai neįsituština pūslė, bet jeigu prostata yra išvešėjusi ir tie reiškiniai, tie skundai, mano minėti, jau yra ryškesni, tai kartais tokiems vyrams, ypatingai jeigu dar alaus išgeria, aštresnio maisto pavalgo, arba tiesiog pašala, kojas pašala ir gali susilaikyti šlapimas. Tie mazgai paburksta, užspaudžia šlaplę ir vyras negali šlapintis. Toks šlapimo susilaikymas, žinoma, jau yra katastrofa vyrui. Esant pradiniai gerybinio prostatos išvešėjimo stadijai, vyrų gyvenimą ženkliai gali palengvinti augalinės kilmės vaistas Prostamol Uno. Jo sudėtyje esančios veikliosios medžiagos blokuoja fermentus sukeliančius prostatos išvešėjimą. Veikia prieš uždegimiškai, todėl sustabdo prostatos didėjimą, palengvina šlapinimasi, pagerina lytinę funkciją bei sumažina prostatos uždegimą. Prostamol Uno augalinis vaistas todėl itin retai sukelia pašalinius reiškinius. Tai ypač svarbu vaistą vartojant ilgą laiką. Vartojant Prostamol Uno pagerėjimas pajuntamas po 4-6 savaičių, pilnas veiksmingumas po 3 mėnesių, tačiau rekomenduojama gydymą dar pratesti. Vos viena Prostamol Uno kapsulė per dieną gali grąžinti vyrams gyvenimo džiaugsmą. Prostamol Uno galite įsigyti visose Lietuvos vaistinėse, na, daugiau informacijos apie vaistą rasite www.pasveik.lt.